ir išvažiuoji tikrai ne tam, kad niekada negrįžtum. Tai saugot turėtumėm savo prigimtį, savo identitetą. Jeigu nebus žmonių, tai nebus ir tos geografijos. Išvažiuoja gi žmogus kartais ir dėl objektyvių priežasčių. Ir mano dukros gyvena abi Europos Sąjungoje. Sveiki, gyvi. Su jumis laida Rinkimų maratonas ir ją vedu aš, Laura Damavičienė. Šios laidos tema – dviguba pilietybė. Ar gali būti žmogus iškart ištikimas dviems valstybėms? Ar egzistuoja draugiškos valstybės? Ir ar Lietuvio galimybė gauti dvigubą pilietybę nėra grėsmė mūsų nacionaliniam saugumui? Apie visą tai šiandien laidoje kalbame su užsienio reikalų ministru Linu Linkevičiumi. Sveiki, gyvi. Jūs esate dvigubos pilietybės šalininkas, tiesa? Nu, šalininkas, kad neprarastų Lietuvos piliečiai įgytos pilietybės. Kokias išvelgiat teigiamas pusės dvigubos pilietybės? Nu, čia labai paprastintas būtų požiūris. Pirmiausia, tai išvelgiu, kad tauta mūsų nėra tokia didelė. Kad jie skirstyti ateivius, išeivius ir turbūt čia įvairiais paskaičiavimas virš milijono mūsų tautiečių gyvena užsienį dėl įvairių priežasčių. Kai kas prieš karą, kai kas po karo, dabar paskutinė ta naujoji banga taip pat buvo gana ženkli. Ir aš tikrai nesutinku su tais, kurie laiko tai problema ar kažkokiu tai neigiamu reiškiniu, nes kai stojom Europos Sąjungą, tai kaip tik ir buvo vienas iš argumentų, kad stojom tam, kad mūsų žmonės galėtų laisvai keliauti, kad nebūtų sienų, kad jaunimas galėtų irgi gauti išsilavinimą ten, kur geriau, kur galbūt jiems įdomiau. Taip, kad jie išvykę, tai yra natūralus procesas Europos Sąjungos viduje. Ir nekaltinčiau jų už tai dėl to, kas irgi turbūt svarbu pabrėžti. Taip, kad jie yra visi Lietuvos piliečiai. Įvairiom aplinkybėm ir sąlygom atsidūrė kitoje šalyje. Ir tai, na, dar kartą verčia susimastyti, kaip išlaikyti kuo daugiau sąsajų su jais. Dėl priežasties, kaip sakau, tokios, kad mūsų tauta tikrai nėra tokia jau labai didelė. Tai ta pilietybė, žinoma, tikrai ne vienintelis faktorius ir teisus tie, kurie sako, kad galbūt ne pasas čia apsprendžia tą ryšį su tėvyne, be abejo, kad taip yra tiesa, bet aš manau, kad ir išsaugomas pilietybės vis tiek jisai turi labai daug aspektų ir moralinį, ir tokį, ir psichologinį, ir tiesą sakant, ir tą tikrąjį teisinį. Todėl manyčiau, kad tikrai laikas būtų pasielgti taip kaip daugumoje Europos Sąjungos šalių. Yra pasielgta, mes kalbame apie kažkokį tai įsigijimą, kokią tai privilegijuotą tvarką, kažko tai tokio, kas nepriklausytų. Kalbam apie tai, kad Lietuvos pilietis, kuris buvo Lietuvos pilietis, gimimu gavęs šitą pilietybę, jisai neprarastų jos vien todėl, kad išvyksta į užsienį gyventi, tarkim, ar ilgiau, ar trumpiau, čia jau kitas klausimas. Konservatoriai kreipėsi į konstitucinį teismą dėl išaiškinimo, ar šis referendumas apskritai organizuojamas teisėtai, kaip vertina tokį oponentų žingsnį? Ne, tai visi turi teisę kreiptis dėl įvairių klausimų, tik man toks įtarimas kyla, kad mes šiek tiek viena vertus lyg ir pasisakom, kad norim tos pilietybės, čia daug taip sako, o kita ranka ar šiaip jau kita pusė savo viską darom, kad to nebūtų. Tai čia šitą aš išvelgiu tokį dalyką. Matot, faktas tas, kad laiko jau netaip daug liko, dar mes neturim sprendimo tokio tvirto. Na, tikėtina, kad greitai susirinks parlamentas ir jau prasidės sesija, galbūt tas sprendimas bus, bet, na, sakykim, darykim prielaidą, kad šitas balsavimas turėtų įvykti pirmąją prezidento rinkimų dieną, ar ne, tam pirmą turo metu, kur tikėtina gal daugiau ir žmonių teina balsuoti paprastai. Teisus yra tie, visiškai teisus tie, kurie sako, kad apie tai mažai yra kalbama. Tai ačiū Jums, kad Jūs tą temą užvedėt. Turi būti iš tikrųjų, na, kažkoks tai labiau visuotinis mano požiūrių judėjimas. Vat mes apie tai kalbam. Pagaliau, pamenat, buvo čia tokie rinkimai, aišku, teisinė kažkokia tai neturi pagrindo, bet idėja Lietuvai. Čia dalyvavo daug labai žiniasklaidos priemonių. Tai pirmą vietą, be jokio abejonių, būtent šį idėją laimėjo. Vadinasi, galim taip jau netiesiogiai sakyti, kad ir žmonės taip masto, galbūt dauguma. Ir tas požiūris beje pasikeitė, jeigu sutiktumėt. Jeigu prieš kokį tai 10 metų labai daug buvo neigiamai nusiteikusių. Ir buvo tokių net ir kaltinančių, kad štai išvažiavot ir žinokite, čia jūsų problemos. Dabar liktai daugiau to supratimo atsiranda. Bet vis tiek, žinant mūsų referendumo įstatymo labai jau griežtus reikalavimus, tikrai stipriai reikės pasistengti, kad šitą nuomonę laimėtų. Manau, kad visi turim, na, tie, kurie aišku tuo tiki ir tie, kurie palaiko šitą idėją, turėtumėm aktyviau turbūt reikštis ir viešoje erdvėje, ir žiniasklaidoje, ir diskusijose, aiškinant, kaip Jūs ir dabar klausėt, kokie čia privalumai, arba kokie galbūt trūkumai. Tai pažiūrėkime ir bendras tendencijas Europoje, toks būtų paraginimas.
Jeigu būtų nubalsuota už dvigubos pilietybės suteikimą Lietuvos Respublikos piliečiam išsaugojimą, kokias teisės ir pareigas tie piliečiai turintys dvigubą pilietybę įgytų? Na, tai reiktų vėl detaliai žiūrėti. Pirmiausia, kyla į klausimą tokie mokesčiai arba tarnyba kariuomeniai. Tai čia įvairiai yra išspręsta įvairiose šalyse. Dažnai mokesčiai mokami ten, kur yra dirbama. Tai yra irgi turbūt natūralu, ar ne? Jeigu ten, kur žmogus gauna atlyginimą, ten, kur jis dirba, ten jis moka mokesčius. Tarnyba kariuomeniai vėl tokie dalykai yra įvairiai sprendžiami. Yra, pavyzdžiui, šalių, kurios priima į tarnybą net ir iš kitų valstybių, pavyzdžiui, Europos Sąjungos, gali ten tarnauto į šalį. Tai mūsų atveju mes įsivaizduotumėm, kad jeigu mes taip nustatytumėm tokią tvarką, kad yra prioritetas tarnyba Lietuvos kariuomeniai, tai taip ir būtų. Tai vėlgi nustatys kiekvienas šalis. Tos detalės nustatomos jau, kaip sakyt, atskirais kažkokiais teisės aktais. Ir dabar į visus klausimus atsakyti būtų sudėtinga, mes kalbam dabar iš principo apie tai, ar galima išsaugoti pilietybę ar ne. Ir toliau jau turėtų sekti kitos detalios diskusijos dėl kitų mokestinių ir kitokių įsipareigojimų. O tas detalės priims kas, Seimas? Be abejo, yra įstatymais apibrėžiama visos tos detalės. Ir dabar Seime yra suformuota tokia nuostata, kad tie, kurie gyvena šalyse, kurie atitinka europinius ir transatlantinės integracijos, sakysim, kriterijus. Tai irgi tokia gana abstrakti savoka, nors ir galima suvokti, kas tai yra, bet akivaizdu, kad reikia dar atskiro konstitucinio tokio įstatymo, kuriame būtų apibrėžta, kas tai yra tos šalis. Tai čia yra įvairių variantų, kad tai Europos Sąjungos šalis, NATO narės, ekonominės bendradarbiavimo plėtos organizacijos čia buvo tokių pasiūlymų narės. Tai va šitie apibrėžimai gali ilgainiui ir galbūt koreguojami būti, keistis, bet jie reikalavo papildomą apibrėžimo. Bet principinė nuostata būtų referendume, kad tose šalyse gyvenantys, tose šalyse, kurios atitinka europinės ir euroatlantinės integracijos kriterijus. Tokia yra idėja. Tai tokiu atveju, jeigu būtų balsuojama už, piliečiai savo nuomonę išreiškia ir paskui jau visi svertai, kaip tai būtų dėliojama, atitenka Seimui ir jau su piliečiais nebebus tariamasi. Ne, tai su piliečiais laiką tariamasi referendumą, jeigu nutars piliečiai, kad šitie principai atitinka, tai čia piliečių būtų nuomonė. Na ir manau, kad čia jau yra detalizavimas, kas yra tie kriterijai, tai vis tiek natūralu, kad Afrikos šalis netitiks tų kriterijų. Čia atsiras balsų, kurie irgi teiks, kad gal ne visos šalys gali būti traktuojamos, tai čia ir tam irgi yra teisybės, bet čia ir kompromisas. Buvo tokių dar griežtesnių nuostatų, kad tas šalis, kad apibrėžti dar griežčiau, kad čia nebūtų kokių tai grėsmių. Gal kitose šalyse tos grėsmės ir didesnės, gal jos buvo jautresnės pradžioje nepriklausomybės, kai mes kalbėjom, o vis tik tai dabar įvertinant mūsų tą situaciją ir dar sakau ir europinės tendencijas, aš nemanau, kad tos baimės labai pagrįstos yra. O kaip būtų dėl rinkimų? Nes šiuo atveju, jeigu žmogus turintis dvigubą pilietybę, šiandien jisai negali kandidatuoti nei į Seimą, nei siekti prezidento posto, tiesa? Įteisinus dvigubos pilietybės institutą tikriausiai reikėtų keisti įstatymus šiuo klausimu. Reikėtų galbūt koreguotos įstatymus, bet čia tas pats ir balsavimas. Juk, pavyzdžiui, piliečiai, jie turi teisę balsuoti, bet atkreipčiau dėmesį, kad šiuo metu balsuoja tik apie 5% visų. Apie 17 tūkstančių maždaug per visą pasaulį. Kaip aš jau paminėjau, kad teoriškai gal yra virš milijono, užsiregistravusių gal ten kokie 300 tūkstančių. Nors mes žinome, kad tarkim vien Jungtinėje karalystėje gyvena matyt kokie 200 tūkstančių, ar ne? Gal koks 100 tūkstančių gyvena ir Airijoje, ir Norvegijoje tikrai nemažai. Čia toks paradoksas yra kita vertus, ar ne? Nes jie lyg ir norėtų būti aktyvus, lyg ir norėtų, bet kai reikia balsuoti, susirenka vos 17 tūkstančių. Užtektų poro žmonių iš tų 17 tūkstančių, kurie sugalvotų, turėdami kitos valstybės pilietybę, kad jie nori siekti Seimo nario postą arba prezidentą. Yra šalių, kurios turi kvotas, piliečiai gyvenantys užsienyje, jie gali turėti tam tikras kvotas savo nacionaliniam parlamente, taip yra net tokiose šalyse kaip Prancūzija, pavyzdžiui. Nes nebuvau susitikęs su senatorium, Prancūzijos asamblėjos nariu, kuris gyvena Jungtinėje karalystėje. Buvo labai įdomus pokalbis, dar ir dėl to, kad Brexitas vyksta. Man pačiam buvo taip savotiškai įdomu išgirsti, ką masto parlamento narys Prancūzijos, kur gyvena Jungtinėje karalystėje. Ir jisai tenais dalyvauja pagal tam tikrą kvotą. Kiekviena šalis nustato, kaip yra nustatytos kartais kvotos nacionaliniam kai kuriom mažumom.
ten, kur yra tas aktualus, sakykime, yra visokių tų sprendimų. Tai čia yra tie niuansai, kurie irgi svarbus, bet jie, aišku, apibrėžiami įstatymais. Nu, įstatymus, aišku, leidžia Seimas. 17 berods metais buvo Maltas atvejis, kada Rumunijos pilietis buvo nusprendęs kandidatuoti Maltoj į renkamą poziciją. Maltos valstybė nesutiko su tuo. Žmogaus teisų teismas nusprendė vis dėlto, kad pilietis buvo teisus ir jo teisė kandidatuoti buvo atimta. Greičiausiai tas pats turėtų galioti ir Lietuvai. Ko gero, yra, mato daugiau dar ir tokio, na, požiūrių tokių liberalesnių ir iš viso Europos Sąjungos erdvėjai. Jeigu kalbant, pavyzdžiui, apie vietinės tarybas, tai jeigu, tarkim, piliečiai, Europos Sąjungos piliečiai gyvena kur nors ilgą laiką, kokiai nors Europos Sąjungos valstybei, užsieniečiai, jie turi teisę balsuoti, renkant vietos valdžią. Gali net tarnauti kariuomeniai, kai kuriuose šalyse, taip kad čia priklausytų vėlgi nuo įvairių niuansų. Matau, kiekviena šalis irgi turi savo visokių ypatumų, tradicijų. Čia vienodai tikrai niekada nebus. Bet aišku, apie tai reikia kalbėtis, kalbos nėra. Apie tai turim diskutuoti, kokie čia įsivaizdavimai. Teisybė yra dar ta, kad daugelis daugiausia galvoja apie teises ir gal mažiau apie pareigas. Nes tiek pareigos taip pat juk yra ir turėtų jos būti. Ir tam tikri įsipareigojimai, kitaip tariant. Jeigu tu čia tik tai turi tą pasą ir pilietybę tik dėl kolekcijos kažkokios, tai arba kažkokiu tai kitokiu gal įgeidžių tenkinimo, tai matyt nepakankamas argumentas, reikia įsivaizduoti, kad sąsajos su tavo šalimi, kur tu esi pilietis, yra stipresnės. Nu, man tokia asmenė nebūtų nuomonė. Bet vėlgi, sakau, tie visi dalykai turėtų būti jau teisės aktais labiau nustatyti ir kad aiškumas būtų iš tikrųjų, nebūtų dviprasmybių kažkokiu. Tai labai maža mūsų tauta. Ir daugelis pergyvena, kad nenyksta dėl įvairių priežasčių, ar ne? Ne tik išsivaikšto, bet ir šiaip ir gimstamumas mažas, šiaip mūsų mažai mažėja, tai gal būkim truputėlį atsakingesni ir susirinkim iš visų pasaulio kampelių tuos, kurie dar liko, kurie dar nori būti lietuviais, kurie nori turėti tą pasą, aš nematau tame kažkokių tai blogybių. Nesprantu, ką mes čia saugojam šitoje vietoje. Ir jeigu mes saugojam, tai saugot turėtumėm savo prigimtį, savo identitetą. Ir kai dabar sakom, kad Lietuva yra ten, kur yra lietuviškos tradicijos, kalba, kultūra, papročiai, dainos, šokiai, vat, kai nuvažiuoja kažkur į Pietų Ameriką ir šoka kepurinė Pietų Amerikos lietuvaitės, nu gražu pasižiūrėti, bet būtų smagu, kad jos būtų dar ir pilietės Lietuvos. Mes turim išlikti ir norim likti turbūt žemėlapyje ir geografijai. Tai jeigu nebus žmonių, tai nebus ir tos geografijos. Vien pasas, jis aišku, nerodo čia nei tų sąsajų, nei įsipareigojimų, bet tai yra, sutikim, svarbi sąlyga. Labai svarbus atributas žmogui. Jeigu aš, pavyzdžiui, neturėčiau Lietuvos paso, nu, man tai būtų tikrai trauma. Liūdėtumėt? Aš, nu, liūdėčiau žodį, parinkim gal kažkokį kitokį, tikrai nebūtų tai kažkoks tai ypatinga paskata. Aš taip įsivaizduoju, bet išvažiuojagi žmogus kartais ir dėl objektyvių priežasčių ir išvažiuoju tikrai ne tam, kad niekada negrįžtum, ar ne, čia, ypač dabar Europos Sąjungoje tie judėjimai yra tokie, kad mes gyvenom vis tiek toj pačioj erdvėj. Tikrai labai daug turbūt nerasi šeimos, kur negyventų kažkur kitur, ar sūnus, ar dukros, ar pažįstami. Ir tai tikrai neturėtų būti kliuvinys. Turit tokių giminaičių? Tai mano dukros gyvena abi gyvena Europos Sąjungoje, bet ne Lietuvoje. Šiuo metu bent jau gyvena. Jos Lietuvos pilietės? Be abejo. Kitos valstybės piliečio, tarkim, galimybė būti išrinktam į valdžią, prieiti prie valstybės paslapčių, tai yra laikoma grėsmė mūsų nacionaliniam saugumui, neminint konkrečių šalių. Tai prieiti prie paslapčių gali tikrai tik tam tikras pareigas užimantis piliečiai. Ir čia tai nėra automatiškai garantuojama tie dalykai. Ir jeigu tu dirbi valstybės institucijų, ir tai dar ne bet kurio institucijų, tarkim, mūsų užsienio reikalų ministerijoje tikrai daug labai informacijos tarnybinės, riboto naudojimo arba net ir slaptos, tam žmonės gauna leidimus iš atinkamų institucijų dirbti su tą informaciją. Tai nėra visuotinė teisė. Tai yra jau išimtys ir manyti, kad čia visi, bet kurie, kur be gyventų, jeigu jis jau pilietis prieis prie kažkokio tai paslapčių, tikrai nu, nereikėtų taip manyti, taip nebus. Čia nereikėtų tą patinti su pilietybės gavimu ir visų kitų privilegijų gavimu automatiškai, taip nebūna. O Seimo narys neturi teisės dirbti su slapta informacija? Yra Seimo narių, kurie neturi tokios teisės. Čia irgi yra visokie niuansai. Tie, kurie užpildė tam tikras anketas, kurios patikrino, jie turi tą teisę ir jie dirba su tą informaciją ir dalyvauja tokiuose ne visiškai viešuose posėdžiuose kartais. Tie, kurie neturi tos teisės, paprašoma jų nedalyvauti tose posėdžiuose. Kai buvo kalbama apie dvigubos pilietybės suteikimą mūsų šalies piliečiam,
Tai tos valstybės, kurių pilietybė būtų galima turėti, kitos ne Lietuvos, jos buvo pavadintos taip labai trumpai draugiškos valstybės. Tai NATO šalys, ES šalys. Galite apibrėžti apskritai, kas yra draugiška valstybė? Na tai draugiška ta, kuri, su kuria turi draugiškus santykius, bet čia dabar apibrėžimas, kiek kitas yra šalis, kurios atitinka europinės ir euroatlantinės integracijos kriterijus. Tai čia galima iš karto suprasti, kad tai yra ES valstybės ir tai yra NATO valstybės. Tačiau yra ne tik jos, bet yra, sakysim, bendros ekonominės erdvės valstybės, tokios kaip Šveicarija, kaip pavyzdys būtų, galbūt, kur nėra nei vienos, nei kitos organizacijos narės, atsakau, EBPO dabar, kur nesiniai įstojo minima. Taip yra Seimo pasiūlymuose. Ir tai jau turėtų būti apibrėžta konstitucinėmis įstatymė, nes gali kai kurių ir korektyvų atsirasti ir galbūt tie įstatymai gali kisti ilgainiui. Va, tai taip, kad čia tas draugiškumas gal ne pati pagrindinė šiuo atveju, ne pagrindinis bruožas būtų skirstant tas šalis, nes galima su kuria šalimi ir susipykti, kurio nors laikotarpiu galima ir vėl susidraugauti. Čia neturėtų būti pagrindinis kriterijus. Rusija negali skųstis dėl to, kad jinai lieka už borto, kad tai yra tam tikra šalies diskriminacija. Čia kiekvienas šalies reikalas, kaip apsprendžia, čia kiekvienas šalis nustato savo tvarką, taisyklės, įstatymus ir čia tikrai kitos šalis negali šitoje vietoje nieko tokio prieš pastatyti. Paskutinis klausimas būtų, 90-ais metais, kai Lietuva atkūrė nepriklausomybę, kokiu būdu mes mūsų gyventojams suteikėm Lietuvos pilietybę, pamena tikriausiai? Tai praktiškai buvo suteikiama vos ne visiems, kurie pageidavo tuo metu. Nepaisant ir tautybės, vat, ką noriu pabrėžti, ir kitų tautybių piliečiai, kurie pageidavo, jie galėjo tapti Lietuvos piliečiais. Ir dauguma jais tapo. Čia šiek tiek kitaip, negu yra tokas, negu Latvijoje ir Estijoje, pavyzdžiui, buvo, kur, žinot, ne visi gavo, ne visi galėjo gauti tas pilietybės. Ir ten atsirado toks statusas legalaus gyventojo, sakykime, kas įsivaizdavo, kad tai yra tam tikri diskriminaciniai dalykai, nors po to Europinės institucijos žmogaus teisų išaiškino, kad tai nėra diskriminacijos. Bet vis tiek įtampos buvo ir dabar tebėra dar keliami tie klausimai. Lietuvoje tokių problemų nebuvo. Ir tiesą sakant, noriu pridurti, kad apskritai mūsų tautinės bendruomenės visą laiką buvo gana sėkmingai integruotos visuomenės gyvenimą. Nebuvo asimiliuotos, noriu pabrėžti, ir esminis skirtumas, bet integruotos, jie tikrai galėjo puoselėti ir savo kultūrą, ir kalbą, ir išsilavinimas buvo gaunamas. Nu, paimkim vien Lenkų pavyzdį, nepaisant tų visokių čia įtampų ir propagandinių kai kurių triukų. Vis dėlto pripažinkim, kad jeigu Lenkų gyvena ne Lenkijoje apie 20 milijonų, tai yra labai didelis skaičius, beje, pusę šalies, ne taip kaip pas mus. Ir yra apie 400 mokyklų visam pasaulyje, kur galima lenkiškai mokytis ar visą laiką, ar tam tikrą dalį laiko, bet vis tiek yra apie 400. Tai 71 mokykla yra Lietuvoje. Nors gyvena Lietuvoje tik tai apie 200 tūkstančių Lenkų tautybės piliečių arba Lenkų kilmės ar ne asmenų. Ir galima gauti slaimą nuo vaikų darželio iki aukštosios mokyklos. Gimtaja kalba. Taip, gimtaja kalba. Ir tai va tas čia unikali situacija iš tikrųjų. Bet taip yra ir rusų kalba, arba tarkim, aš tikrai atsimenu dar pačioje aušroje nepriklausomybės, baltarusių kalba buvo irgi mokamos mokyklos, aš nežinau, statistiškai dar pačioje Baltarusijoje netaip daug tų mokyklų tokių buvo. Ir kai atvyko, atsimenu, delegacija į mūsų aukščiausią tarybą iš Baltarusijos, jau tokie buvo atgimimo laikai, ir mūsų kai kurie atstovai mėgino į juos kreiptis baltarusiškai, ten nei vienas nemokėjo tos kalbos. Mūsų tikrai šaly vien jau tarkim, musulmonų bendruomenė 600 metų. Karaimai, kur mes didžiuojamės, keletą šeimų, sakysim, atvažiavo į to didžio laikais, išlaikė savo kultūrą, papročius, religiją. Totoriai gyvena kaimuose, bendruomenėse, stovi puikiausios, gražios medinės mečetės. Nesnei teko lankytis, net keista, kad čia yra Lietuva. Žmonės, vat, visai kiti rūbai, kitokie paprašiai, valgiai. Kaip pagalvoju, vis tiek maža Lietuva, bet vis tiek tos tautos, jos galėjo čia gyventi ir draugiškai sutarti, taip kad čia ilgiau atsakau į tos klausimą todėl, kad dirbtinai tikrai tokius dalykus labai sunku sukurstyti, bet mėginama yra, mėginama dėka propagandos, supriešinti, taip kad mes neturėtumėm tam sąlygoti, nes šiaip tai Lietuva nuo didžiosios kunigaikštystės laikų, jinai tikrai būtent klestėjo tolerancija, religinė, kultūrinė ir čia visada buvo mūsų stiprybė. LDK stiprybė buvo tame. Niekada nenukentėjo valstybė nuo to. Tai aš nemanau, kad mes turėtumėm keisti čia šitą požiūrį. Mes turim tikrai išlaikyti ir tą atvirumą, pagarbą kitom tautom, kultūrom, bet kartu ir
Nu, gerbkim ir savo piliečių. Dėkui labai, kad sutiko dalyvauti mūsų laidoje. Ačiū, kad, pasidalinat savo įžvalgom. Ačiū labai. Jums, mėly žiūrovai, priminame. Referendumas dėl dvigubos pilietybės organizuojamas gegužės 12 dieną. Būkit aktyvūs. Ateikit balsuoti. Šis jūsų taip arba ne lems ne tik jūsų, jūsų šeimos ar kaimyno, bet visos mūsų valstybės ateitį. Dėkui visiems žiūrėjusiems. Iki kitų susitikimų.